Vediamo ancora di più l'urgenza. Tie asmenys, kurie žlugus jų sakramentiniai santukai užmezgė naują sąjungą, nėra ekskomunikuoti ir neturi būti traktuojami kaip tokie, nes yra bažnyčios dalis. Trečiadienio bendrojoje audiencijoje Vatikane Pauliaus VI salėje pasakė popiežius Pranciškus, tęsdamas katechezių ciklą apie žaizdas šeimose, sužeistas šeimas, šeimų problemas. Popiežius priminė, kad šių asmenų situacija prieštarauja santuokos sakramentui, bet taip pat, kad bažnyčia yra mokytoja su motinos širdimi. Tad turi gilintis į situacijas atsižvelgdama ir į tai, kas patyrė skyrybas ir kas jas nulėmė. Reikia pažvelgti į naujus ryšius ir mažų vaikų akimis labiausiai kenčiančiais tokiose situacijose. Kaip galėtume, klausė Pranciškus, rekomenduoti tokiems tėvams padaryti viską, kad vaikai būtų išauklėti krikščioniškai, duodant jiems tvirto ir praktikuojamo tikėjimo pavyzdį, jei juos laikytume tokiai nuo bendruomenės gyvenimo, tarsi būtų ekskomunikuoti. Šie asmenys nėra ekskomunikuoti. Su jais negali būti elgiamasi tarsi su tokiais, jie visada išliko bažnyčios dalimi, pabrėžė šventasis tėvas. Krikščioniškose bendruomenėse taip pat dėka Šventojo Jono Pauliaus II ir Benedikto XVI mokymo sustiprėjo sąmoningumas, kad yra būtinas atidus svetingumas meilėje ir tiesoje pakrikštytiesiems, kurie sudarė naują sąjungą žlugus sakramentiniai santokai. Jiems turi būti suteikta galimybė stiprinti savo priklausomybę Kristui ir bažnyčiai, kuri visada turi išlikti atvirais tėvo namais, neužrakintomis durimis. Krikščioniškos šeimos gali palydėti sužeistas šeimas, tokiu būdu bendradarbiaudamos su geruoju ganytoju, pridūrė Pranciškus. Che non esistono semplici ricette.